SeaBet, lažybos, lošimo automatai, ruletė, SeaBet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Jonai, tai akivaizdu skaudus pralaimėjimas. Kokios pirmas mintis, kas visgi nepavyko šiandien? Niekas nepavyko, nei užpuolėm, nei apsiginim. Pagal tą planą, kokios tas idėjos buvo esminės ir kas nesusiklostė? Nu, kaip ir sakiau, nei užpuolėm ir neapsiginim. Sakau, strigom puolime, darėm klaidas gynyboje, galbūt per minkštai kažkaip žaidėm. Nu, pratys prisiverėm košės. Atrodo, kad jie labai daug susikrovė iš to krepšinio, iš žaidimo po krepšio, kas neveikiant žaidžiant kažko. Ta prasme, po krepšio. Labai daug kažkur būdos aikštelės susirinko, didžiulį pamatą pasidarė savo persavai. Jie akcentavo būdos aikštelę turbūt, sakau. Šiek tiek per minkštai pradėjom varžybas ir tokių leidom, tokių lengvų taškų, lengvų įkirtimų, lengvų draivų, tokių minkštai. Išpašė tas fiziškumas, kurį gavo, turbūt nebuvo gavę šiame čempionate. Jie žaidė tikrai fiziškai krepšinį, žaidė gerai, sakau, tas mūsų prastas puolimas, negrįžom į gynybą, greitas jų puolimas po klaidų irgi nemažai taškų įmetė, tas mums kišo koją. Trečiam kelnį atrodo, ta buvo atkarpa ir jau galėt startuoti, bet kas tada vėl nepavyko užsikabinti už jų? Nu, neužsikabinom, nežinau, kas nepavyko, neužsikabinom, neįmetėm, neapsigynėm, praradom kamuolį, nepavyko. Turbūt labai liūdniausiai dėl to, kad ir tas kelialapis ir ketveriukė su medaliais naina. Taip, gerai apskaičiavai, jo, naina. SeaBet, lažybos, lošimo automatai, ruletė. SeaBet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.